Jungtinės karalystės gynybos sekretorius Ben Wallace pranešė, kad šalis svarsto galimybės perduoti Ukrainai oro gynybos sistemas Starstreak. Šios trumpojo nuotolio oro gynybos sistemos yra pajėgesnis variantas nei Stinger, kadangi turi didesnį veikimo aukštį iki 5 km, o Stinger iki 4. Kas dar labai svarbu, šios raketos nutaikomos ne pagal šiluminį pėdsaką, bet lazeriu, todėl joms netrukdo termogaudyklės. Be to jos pasižymi dideliu skrydžio greičiu. Egzistuoja įvairios šių raketų konfigūracijos, bet tikėtina, kad Ukrainai bus perduota nešiojama versija Manpadai. Iš viso Didžioji Britanija buvo pagaminusi apie 7000 šių raketų. Dalis jų perduota Pietų Afrikai. Be to Britai pranešė, kad jie per daug nesigirdami pristatė papildomus NLO prieš tankinius ginklus Ukrainos kariuomeniai. Bendras jų kiekis išaugo nuo 2000 prieš karo pradžią iki 3612 šiuo metu. Taip pat skelbiama apie nedidelių Javelin kiekių perdavimą, skaičiai nekonkretizuojami. Tiek NLO, tiek ir Javelin nepaprastai pasiteisino Ukrainos kare. Skelbiama efektyvumas Javelin atveju siekia 93%, NLO 98%. Prie to prisideda ir labai prasta Rusijos tankų ir kitos šarvuotosios technikos apsauga. Pagarsėjusios privirintos metalinės lovos šiuo atveju niekaip nepadeda.